Mindaugas Bastys patvirtintas Seimo pirmininko pavaduotoju. Šią socialdemokratų pateiktą kandidatūrą per slaptą balsavimą palaikė 70 Seimo narių, prieš buvo 29, 15 susilaikė. Toks yra vidinis įpareigojimas ir net nežinau, ar čia reikia džiaugtis, ar čia reikia galvoti daugiau apie darbus. Gal aš daugiau galvoju apie darbus, ne apie tuos džiaugsmus. Bet žinoma, vis tiek yra širdžiai mėla, kad tas pasitikėjimas buvo. Už kurias rytis gal būsite atsakingas? Dar negaliu konkrečiai iš šį klausimą atsakyti, neteko kalbėti su Seimo pirmininku būtent šiuo konkrečiu klausimu. Manau, kad turėtų būti parlamentinės kontrolės klausimas, nes kol kas iš kitų pavaduotojų tos ryties nežinau, kam būtų priskirta. Tai manau, kad tiesiog teks man šitą misiją, šitą dalę. Tikiuosi sklandaus darbo, tinkamai organizuoti darbotvarkės ir Seime, kad būtų priimami sprendimai tokie, kurie reikalingi Lietuvos valstybėje, Lietuvos žmonėm. Mindaugas Bastys tapo penktuoju Seimo pirmininko pavaduotoju. Pavaduotojų pareigas taip pat eina Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos nariai Rima Baškienė ir Arvydas Nekrošius, socialdemokratas Gediminas Kirkilas bei Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos atstovė Irena Degutienė.